Šiandien mano svečias Seimo narys Gintaras Vaičikauskas. Žmogus, kurį apibūdinčiau kaip tokiu, na, laisvės saugotojų Seime. Laisvės gynėjų Seime. Nes už laisvę kovot reikia ne tik, kai tam yra kažkoks ginkluotas agresorius, okupacija ir kiti dalykai, bet kova už laisvę vyksta nuolat ir kasdien. Esam Kaune, Vienybės aikštėje, Prisikėlimo bažnyčia, naujoviška architektūra, studentų skveras, Laisvės alėja, garsusis fontanas. Kokie tavo jausmai, kaip gyvenusiam Kaune nemažą laiko dalį? Taip, ačiū Simonai, kad pakvietei. Aš esu kaunietis ir mano pirmas susidūrimas su laisve, su laisvės supratimu įvyko būtent Kaune. Ten Prisikėlimo bažnyčia, tais laikais tai buvo radio gamykla. Aš mokiausi Jono Jablonskio mokykloje, kai prasidėjo Kalantos įvykiai. Kalantos įvykiai tai buvo pirmas laisvės gurkšnis tais laikais. Mokytoja mus lydėdavo ten į sustojimą du mokinius, kurie gyveno naujose rajonuose. Mus įsodindavo ir galvodavo, kad mes ramiai parvažiuosim. Nevelnio. Mes išlipdavom ten ir eidavom į Laisvės alėją pažiūrėti. Išdaužytų vitrinų, apverso soliuko. Aišku, po to mes parvažiuodavom į savo, aš tada gyvenau dabar kovo 11-osios, tada jinai vadinasi LTSR 25-mečio gatvė. Ir tada mes kieme pasakodavom, ką mes matėm. Mes matėm žmogus su ilgais plaukais, ilgi plaukai ir džinsai, tai tada buvo tikroji laisvė. Tai mano susidūrimas pirmas su laisvė buvo tas. Ir man visas gyvenimas labai svarbus, šitas laisvės supratimas labai svarbus. Ir aš niekada negalvojau, kad praėjus 30 metų po nepriklausomybės atgavimo mes vėl turėsim kalbėti apie laisvę. Ir Gintaras yra iš tų žmonių, iš tų parlamentarų, kuris gal nelys kažkur į ekspertinės temas, kuris galbūt neieškos kažkokių ten sudėtingų kampų, bet jo instinktas visada yra už laisvę. Gintarai, kokios pačio mintys vaikščiant mums šiandien simboliškai Kaune Laisvės alėjoje? Ačiū Simonai už pristatymą, tik noriu pasakyti vieną dalyką. Tu labai gerai mane pristatyti. Man laisvė yra pats svarbiausias dalykas. Ir aš noriu, kad visi kiti taip pat jaustųsi laisvai. Šiuo metu spalio mėnesį sueina lygiai 2 metai, kaip vadovų mokslininkai atliko kapitalų tyrimą. Jie apklausė 1500 emigrantų ir klausimas buvo pagrindinis. Kodėl jūs išvažiavote? 56% atsakė, kad išvažiavo dėl pinigų, ekonomika tvarkoja, viskas yra tvarkoja. 20% atsakė, kad jie nori įvertinti save, jie nori kažkur save realizuoti, bet 20% atsakė, kad jie nepatenkinti mūsų valdžia. Mūsų valdžia iš jų tyčiosi, tai yra labai blogai. Ilgai galvojau, kodėl taip atsitiko. Mes gyvenam draudimo epochoje. Kas mes tokie? Kas mes tokie, kad mes dabar jaučiamės kaip Floydas, kuriam yra prispaustas kelys ant kaklo. Jie atleidžia, sako, dabar tu valgysi tą, rūkysi tą, lankysies ten, rūkyt nori, aptvarę rūkysi, mylėtis leidžia. Ačiū Dievui, bet tu pasimylėjęs negali alaus atsigerti. Apie ką mes čia šnekame? Apie tai, kad suirzusią visuomenę yra lengviau kontroliuoti. Pas mus dabar yra tas pats. Visuomenės erzinimas, kurio pasiekmė yra kontrolė, kurio pasiekmė yra draudimai. Ir kas yra baisiausia, kad visuomenė liktai pradžioje priešinasi tam reguliavimui, tam draudimui, bet vėliau jį tarsi susitaiko. Ir tas draudimas, tas reguliavimas tampa tarsi norma. Ir čia, man atrodo, didžiulė problema, kad pas žmonės kažkas viduj nebekirba, kad, nu, eikit lauk iš mano gyvenimo, eikit lauk iš mano kažkokių vidinių nuostatų, iš mano laisvės galų gale. Visų pirma, noriu pasakyti, kad liberalai nėra anarchistai. Yra gerų draudimų. Yra, pavyzdžiui, draudimas labai geras. Tu negali vairuoti girtas automobilio. Dar. Labai geras dalykas. Tu negali vairuoti automobilio neprisisegęs saugos diržo. Labai geras draudimas. Bet kada tu reguliuoji, kada aš turiu alų gerti, kada aš neturiu ką pasakyti žmogui, kodėl iš užsienio atvažiavusiam, kodėl sekmadienį negalima nusipirkti vyno. Čia yra visiškas absurdas, absoliutus absurdas. Aš manau, kad kadangi po šitų rinkimų dešinieji vis tiek valdys
valdys Lietuvą, aš taip labai tikiuosi, koalicija. Tai reikės kažkokius draudimus vis dėlto panaikinti. Man... Ne, mes įvesim draudimus. Įvesim draudimus valstiečių įvestiem draudimams. Įvesim draudimus draudimams. Va, labai gerai, teisingai. Įvesim draudimus draudimams. Liberalai visada kalbės apie laisvę, apie mažesnius draudimus, mažesnius reguliavimus, bet tai nereikėtų suprasti, kad liberalai yra neatsakingi žmonės. Net filosofiškai laisvės vertybė negali eiti be atsakomybės. Ne draudimai išgelbės Lietuvą, o švietimas išgelbės Lietuvą. Auklėjimas ir teigimas žmonėms, kad vis dėlto, nu, tu jeigu rūkai balkone, tu pagalvok apie kitą žmogų, kuris, gal tu nerūkai, gal ten kažkam blogai. Bet ne taip, kaip dabar, ta prasme, tu su žiūronais turi sekti, skūsti, kaip siūlo, skūsti žmonės, tai kur mes dabar grįžtam apskritai, kas rūko, dar kažką. Policijos atstovai, atsimenu, per šitą svarstymą, jie taip ir sako, palaukit, o kas kontroliuos šitą dalyką? Nu, tai čia jūs kontroliuosit, įsivaizduot, tai jau kitų nusikaltimų nėra kaip rūkančių gaudimas. Dar kažkas, nu, tokių keistų dalykų yra, bet sakau, šito šalį gali išgelbėti tik liberalai su savo supratimu, kad nekenk kitam, bet ir nebūk uždraustas. Be abejo. Taigi, laisvė, atsakomybė yra pagrindinės mūsų vertybės. Mes tikrai nesivaikysim na, vienadienių gazdinimų, vienadienių kažkokių reguliavimų, auklėjimų ir kitų dalykų. Spalio 11 dieną balsuokite už liberalų sąjūdį. Balsuokite už Gintarą, balsuokite už mane ir balsuokite už visą mūsų komandą ir kartu kurkime galimybių Lietuvą. Balsuokite už Simoną. Balsuokite už Vaičiakauską, o šitas pavardės rasite sąraše numeris 12.